Na tai ką tu dabar ten darai? Dar kažkoks darbas? Tai va, tai dar prieš pradėdama šnekėti su tavim dar kartą, bandau atidžiau peržvelgti ministerijos pateiktus konsultaciniai tarybai medžioklės įstatymo pakeitimo projektą. Kažkur mačiau, kad tas projektas labai toks didelis buvo, su daug pakeitimų planuojama. 15 lapų, Oho. žinai. Tai visas įstatymas bus Nematai, perdirbtas. o laiko susipažinti pradžiai davė labai nedaug, 2 dienas. Bet čia buvo ketvirtadienio aptarimas. Nuotoliniu būdu, tai kaip ir viceministras pasakė, kad šiaip tai siųsti pastabas raštu, nes pavieniai žmonės gal ir spėjo, žinai, perskaityti kartą du, o normaliai studijuoti ir suvokti, ko čia iš tikrųjų nori ir kokias tai turės pasiekmes, tai reikia Taip. laiko, plus reikia laiko asociacijom, kad susipažindinti žmonės plačiau. Gal Nu, kils taip. kažkokių tai minčių. Tai dabar paskirtas kitas svarstymas, jeigu nieko neatsitiks, spalio 6 dienai. Tai A. kaip ir yra laiko. Jo. Truputį laiko yra, bet dar jau reikia pagalvoti su kokiomis įstatymais ir taisyklės šie pakeitimai susiję ir ką jie dar pakeistų, dėl kad čia nebus taip, kad pakeis tik medžioklės įstatymą, bus daugelis pakeitimų visoje medžioklės ir galbūt miškininkystės, gamtosaugos srityje. Dabar aš taip negaliu atsakyti, ar dar tai patrauks kažkokių tai kitų įstatymų, bet kol kas pirmų skaitymų tai nepanašu, kad labai patrauks. Nu, pavyzdžiui, klasifikacija. Čia tik tai turės keistis medžioklės taisyklės gana smarkiai. Atitinkamai, kaip ir dabar tas medžioklės įstatymas čia siūlomas keisti. Nu, Tai tai va, tai. aš manau, kad vienas iš tokių, galbūt iš pradžios jis pasirodys, kad nelabai svarbus toks pakeitimas, bet apie tai, kad invazinių rūšių nelaisvėje augintų išleidimas gamtoje, bla bla bla, ten paminėti danieliai, fazanai ir dar kiti, aišku, ir kitas invazinis rūšis, pavyzdžiui, jeigu aš namuose laiku meškėnus, tai aš neturiu teisės išleisti jūs gamtoje. Bet tai liečia ir danielius. Tai reiškia, kad nuo kitų metų jau negalės medžiotojai išlaisvinti aptvaruose augintus danielius. Tai bus didelis toks pakeitimas, manau. Kažkaip šito klausimo nieks neužakcentavo. Labiausiai, ką atkreipė dėmesį, tarybos nariai, buvo 17 tarybos narių dalyvavo, kitų pakviesta nebuvo. Reiškia, šiaip klausytojų ar žiūrovų, tai apie nuostolių atlyginimą ūkininkams ir miškininkams. Na, ir toks naujas dalykas. Aiškiai, turbūt, kad taps privalomas medžioklėtvarkos projektas kiekvienam klubui. O tai bus didelis kažkoks darbas. Nu, ką papasakok daugiau Tai bus įspūdingo. didelis darbas, bet čia yra tokia dar minima mistinė, tokia, reiškia, ministerijos įgaliota institucija, Kurios kuri dar nėra. neaišku, nu, neaišku, gal jinai ir yra, tik tai jinai čia neįvardijama. Kada ministras norės, tada ir įvardins. Reiškia, kuri dalis visai nemažai dalykų. Reiškia, ir kažkaip tai jinai galės ir gal padubliuoti tą medžioklėtvarkos projektą, nes jinai aiškinsis, pavyzdžiui, gal atsirado klaidos medžioklėtvarkos projekte ir atsirado klaidos nustatant medžioklės plotų vienetų ribas. Tai va ta neįvardinta institucija, jinai galės tenai žiūrėti, gal, reiškia, gal atsirado kažkokių klaidų. Paskui ta pati institucija, gal kita, nežinau, bet irgi ministerijos įgaliota, turės nustatyti minimalų ir maksimalų, reiškia, faunos, nu, ar populiacijos dydį medžioklės plotų vienete. Na, ką medžiotojai Kas bus, turėtų jeigu jinai, pasiekti, taip? nu, kas bus, jeigu tas skaičius minimalus, ar uždraus medžioklę, ar ką, niekaip aiškiai neįvardinta, bet jeigu skaičius viršija maksimalų leistiną skaičių tame plotų vienete, tai jau tada kraus mokesčius už žalą miškui ir ten ir dar nežinau. Automatiškai tada bus. Jeigu jie Jo. apskaičiuos, taip, aišku, tai nebus klausimų, ar reikia, nereikia mokėti, ar kalti, nekalti,
Bet virš jo Taip, tai bus mokėkim. virš jo. Bet kuri ta institucija bus? Ar čia bus kažkokio mokslo įstaiga, ar čia bus aplinkos apsaugos kažkokia, niekas dabar taip ir nepasako garsiai, kaip jinai tą darys, kokia metodika bus ir taip toliau. Ir jeigu bus, tai susikirstė skaičiai, pavyzdžiui, su medžioklėtvarkos projektu, kas tada? Nu, yra daug neaiškių klausimų. Ir kiek laiko tas reikalaus tą projektą parengti? Kas jie ten Tai va, tirs, ar teisingai, neteisingai? išlindo, reiškia, toks dalykas. Dabar, va, irgi dar kelintą kartą beskaitydamas, reiškia, atradau, kad medžioklės plotų naudotojas privalo organizuoti medžioklėtvarkos projekto parengimą per 2 metus nuo šito, reiškia, įsigaliojimo. Tai reiškia, kad Aš reiks manau. paklausti kažkokią kompaniją už pinigus, galbūt kas galės parengti, todėl kad Be medžiotojai gal. abejonės už pinigus, bet tai palauk, tai prieš keletą metų, dar kaip prie ministro Mažeikos, Kauno Vytauto didžiojo universitetas kėlė klausimą, kad reiškia, kažkaip tai išjudintą medžioklėtvarkos projektų rengimo reikalą, kad jie labai nori tą daryti, bet tai kainuoja pinigus. Tai tada aš klausiau Artūro Kibišos, kaip tik sakau, tai o kiek yra Lietuvoje specialistų, kurie atestuoti, rengti medžioklėtvarkos projektus. Tai reikės Tai kursus dar parengti, kad tuos naujus ekspertus. Palauk, kursus, tai gal ne kursus, gal reikia ten ir rimtesnio kažkokio tai išsilavinimo. Aš nežinau, kokie yra reikalavimai, bet jisai reiškia taip, ten dabar aš neatsimenu, kiek tų specialistų yra, bet reiškia viena grupė, tai yra 2 žmonės, vienam klubui galėtų parengti medžioklėtvarkos projektą maždaug per 2 mėnesius. Tai kadangi ta grupė, reiškia, dirba, sakykime, ten nu, 10-11 mėnesių per metus, nes ten atostogos, kažkokios šventės, lygos, ten mažakas, tai reiškia, realiai gali viena grupė per 10 klubų padaryti per metus, jeigu dirba taip nuo ryto iki vakaro vien tik tai tą darbą. Tai kiek tokių žmonių yra, nu ir skaičiavom, kad Lietuvos visus klubus padaryti medžioklėtvarkos projektus reikia 10 metų. Nu, ką, nu, tai dabar šitam įstatymo pakeitimo projekte yra parašyta, kad kiekvienas klubas nerečiau kaip kartą per 20 metų turėtų pasidaryti medžioklėtvarkos projektą. Bet tai gerai, kad niekas metais reikia. Tai gerai. Nu, jo, bet pirmosius reikia padaryti per 2 metus. Aš manau, kad tai yra neįmanoma per 2 metus padaryti, nes tada reikia iš kart visai Lietuvai daryti. Bet jeigu nedėti to termino, tai gali daryti klubas po 19 metų pradėti daryti. Nu, bet šiaip tai yra toks ilgas laiko tarpas, kad per tą laiką tikrai keisis. Ir populiacijų dydžiai, nes atsiras kažkokie tai kirtimai, atsiras kažkokie ten maža ką, gal papildomo miško sodinimai. Nu, ir populiacijų dinamika dievas žino, kas. Labai greit. Taip, čia keičiasi. Nu, nežinau, ar čia labai protingas tas su medžioklėtvarkos projektais. Jeigu tikrai kažkokia tai būtų pasamdyta mokslo institucija ar ką, kur patyrė dėstytojai su studentais ar doktorantais ar kažkokiais tai atlikinėtų. Nu, kiek yra medžioklės plotų, pagalvo, metus. Koks darbas, kokie pinigai reikalingi iš valstybės ar iš medžiotojų, kad galėtų tą visą. Tai prie ko čia valstybė įpareigoja medžiotojai pasidaryti. Tai viskas. Jo, bet gal galima tų reiškia, miškui ir ūkiui žalą darančių gyvūnų apskaitą padaryti paprasčiau. Galbūt, čia bus didelis. Šitoj vietoj dar niekas kažkaip nepajuto, bet manau, kai įsigilis pradės šitą klausimą smarkiai kelti. Tai reikia dabar jau galvoti, kad nebūtų taip, kad visi tie pakeitimai priimti, o paskui visiems galvas skaudės ir visi šauks. Tai Gal va, kas taip, čia dabar per idėją, tai rašykit savo pastabas, rašykit savo pasiūlymus ir nuomonės ministerijoje. Tai ir darom dabar už tai, vat, ir sėdėm ir tai aš nematau tave, studijuojam. Gediminai, aš negalvoju, kad tu turi rašyti apie tave, be abejonių jūs rašysit. Bet aš manau, kad kitas organizacijos, medžiotojai atskirai, medžioklės klubai turėtų išeiti iš savo miško ir parašyti savo nuomonės ir reikalauti, kad. Tai tas ir bus daroma, už tai nu, dabar bet turim laiką iki spalio 6. Taip. Jo, bet reiškia dar kas įdomu, čia dabar taip tiesiai tam tekste neišlindo, kad nes nieks nerašo, vat, pakeisim tą, kad to nebebūtų, bet tiesiog dingsta kai kurios savokos ir kai kurie dalykai. Reiškia, ministerija nusiteikusi, iškičiau, nebelieka
nei įstatymė, nei niekur tokio dalyko kaip selekcinė, medžiotojas, selekcininkas ir selekcija. Ministerija iš vis nemato reikalo rūpintis, reiškia, ten ragais, nagais ir taip toliau, ir sakė, čia yra grinai draugijų reikalas. Kaip medžioti ten tą atrankinę medžioklę, lyg ir reikalavimai lieka, bet taip neaiškiai kažkaip suformuluotas. Rekomendacija forma, ne? Jo, bet patys tvarkykitės, patys suteikinėkit kvalifikaciją, ten kokį norit ekspertų, selekcininko, ten dar bilė ką, bet čia nebe valstybės reikalas, čia yra grinai draugijų reikalas. Va, ir ko gero, kad nebeliks iš vis limitų, išskyrus turbūt tik tai vilką. Tai ir elnės, ir briedės bus nelimituojamos? Ir viskas bus taip. Eina į tai, kad patys jūs spręskit, kiek jums ko, ir reiškia tik va ta neįvardinta šiai dieną institucija, jinai kažkaip turės, aš manau, kad čia bus aplinkos apsaugos departamentas galų gale, jinai turės kažkaip stebėti, kaip ir kitose šalyse yra nemažai kur, tiesiog populiacijos būklė auga, mažėja, nuostolių didėja, mažėja, vat pagal tokius rodiklius kažkaip tai bandys reguliuoti. Ir ta proga atsiranda irgi taip aiškiai neįvardintas, bet taip už tarp eilučių matosi, kad tai tikriausiai yra stumbras. Nes atsiranda toks dalykas, kad ministerija nustatys tvarką, kaip medžioklės plotų naudotojai įpareigojami paimti iš gamtos medžiojamiesiams gyvūnams priskiriamų rūšių gyvūnus, kuriems nenustatytas leistinas medžioklės terminas. Tai yra, dar kartą nenustatytas leistinas medžioklės terminas. Jo, kurių šiaip medžioti negalima, bet jie yra kaip ir medžiojami, tai čia iš esmės yra stumbras. Tai aš manau, kad šitai yra gerai, nes iki šiol stumbrus medžiojo tik tai aplinkosaugos pareigūnai. Pagal kažkokį tai nurodymą, o dabar brakonieriai šiandien jo nesiskaito. Jo. Tai va, šitas dalykas atsiranda, paskui įstatymė jau atsiranda ir konsultacinė taryba. Iki šiol jinai nebuvo įstatymė paminėta, kad jinai tokia turi būti. Tai ministras vis ir sakydavo, va žuklės įstatymė, žuklės konsultacinė taryba yra, štai mes ją privalom sudaryti ir ją ten nu, kažkaip tai periodiškai reiškia kažką tai su ją veikti. O medžioklės įstatymė konsultacinės tarybos nėra taip, kad aš noriu, sudarau, noriu, nesudarau, noriu, kviečiu, noriu, nekviečiu. Čia yra užklasinė veikla ir taip toliau. Tai dabar ir atsiranda. Jos toks šiek tiek įdomus sudarimo principas. Va, reglamentas irgi neaišku, keisis ar nesikeis, bet dabar kaip parašyta, kad medžioklės konsultacinė taryba sudarys atstovai iš trijų interesų sričių. Taip, tai viena interesų sritis biologinės įvairovės ir ekosistemų apsaugos interesų sritis, bioekonomikos interesų sritis ir medžioklės tradicijų išsaugojimo interesų sritis. Tai kaip ir supras, medžioklės tradicijų išsaugojimo, tai čia yra medžiotojų organizacijos, gal nežinau. Nelabai būti, geras, man atrodo, toks. Tai ir man taip atrodo. Formuliavimas. Bet kažkokia tai medžioklės tradicijų išsaugojimo draugija, kur nei medžiotojai, nei niekas ir žinai, čia gana formaliai. Medžioklė čia netiek tradicijos ir pokalbė apie senatvę ir gražiai apranga. Medžioklė tai didelis taip. Darbas. Tai yra ir ūkis galų gale. Taip, ūkis, ūkinė veikla, būtinai. Nes jo, konstitucinis teismas yra išaiškinęs, kad medžioklė yra ūkinė veikla. Ir tai nėra tik tai tradicijų išsaugojimas. Dabar tas tai apie tą biologinės formavimą reikia kalbėti, kad tenai būtų mokslininkai, medžiotojai, vat grinai, mokslininkai paslėpti po bioekonomikos, mokslininkai ir miškininkai. Uh-huh. Ir tenai bus irgi visokie šitie gamtos apsaugos aktyvistai. Gamtos apsaugos aktyvistai turėtų eiti tą biologinės įvairovės ir ekosistemų apsaugos. A, yra paskirta kiekvienas rytis, kiek žmonių galės atstovauti? Ne, kol kas nieko nėra. Dar čia yra tik tai projektas. Jis, jeigu bus priimtas, tai tada viskas prasidės iš naujo. Reiškia, konsultacinės tarybos ten sudėtis ir taip toliau, ir taip toliau. Ar čia bus lygiom dalim po trečdalį, ar kaip, čia nieks dar nieko nežino, bet aišku, vienas, kad anksčiau buvo bandoma lyg ir balsuoti toj konsultacinį tarybą, bet tai yra, nu, šiaip tai jovalas,
Ir tai neaišku, čia privalomas, neprivalomas, tas neprivalomas jis vis tiek. Tai balsavimo kaip po tokio nebus. Bus tiesiog nuomonių išsakymas. Nu, todėl konsultacinė Ir po taryba to, čia, taip, ir nesprendimas. po to ministerija spręs, atsižvelgti, neatsižvelgti ir taip toliau. Tai va, bet tai, kad atsiranda taryba jau įstatymė, tai aš manau, kad tai yra gerai. Taip, būtinai. Va, paskui daug, jo, kaip šnekėjau apie žalą pagrindę, tai čia daug diskusijų sukėlė dėl žalos atlyginimo ūkininkams, tai šiek tiek keičiasi tvarka. Ir dabar, jeigu šitas taip ir bus priimta, tai bus taip, kad pati pradžia, jeigu atsitiko žala, tai žalą patyręs asmuo turi tiesiai bendrauti su medžiotojais, ne iš karto į rajono komisiją, o pabandyti geruoju išsiaiškinti šitą reiškia, bėdą. Ta proga, reiškia, visi medžioklės plotų vienetai bus skaitmeniniam žemėlapyje, prieinamam viešai, nu, kas ir dabar šiaip jau yra. Tik tai ten dar bus papildomai kontaktiniai duomenys, kaip susisiekti su to medžioklės klubu, jeigu atsitiko žala, kad kiekvienas žinotų, kurio klubo teritorijoje yra jo kažkokia tai ūkinė veikla. Ir ten tada jisai susisiekia, pasiaiškina, jeigu ne, tada eina pagal seną tvarką. Komisija ir taip toliau ten aiškinasi santykius. Tai šitoje vietoje čia tokį nukrypimą noriu pasakyti, aš dar tuo metu, kai pristatinėjo, kažkaip nebuvau į tai atkreipęs dėmesio. Bet vėl, reiškia, medžiotojai išskiriami pagal daromą žalą, bet jie turės būti viešai prieinami. Bet aš, pavyzdžiui, kaip žemės ir miško savininkas, nežinau, kas yra mano kaimynas, kuris kerta mišką ir su savo miškovežiais važiuoja per mano pievą. Ir aš sužinot ir kreiptis dėl žalos, tai nu, kažkaip pat negaliu. Einu į seniūniją, ten nieks nežino, einu į rajono tarnybą, nieks nežino. Ten jeigu privatus miškas, tai urėdija irgi neįdomu, kas ten kerta, nors kažkas tai leidimą išduoda ir viską, ir reiškia, ir va, tai va, turėtų būti tada ir šitoj vietoje galbūt kažkokia tai sistema, kad aš galėčiau pasižiūrėti internete, o kasgi čia važinėja per mano pievas su prisikrovęs medieną. Tai čia nukrypimas, jo. Klausyk, tai va, ir... palauk, Gediminai, turiu klausimą. Jeigu mes kalbame apie žalą ūkininkams, ar tai liečia irgi žalą, pavyzdžiui, avių augintojams, ką daro vilkai, arba bitininkams nuo lokių padarytos žalos irgi? Ne, čia šito, čia vilkai neįeina, nes irgi šnekėjom. Miškai ir pusėliai tik, taip? Čia yra kanopiniai praktiškai šernai ir reiškia, pasėlim. Pasėlėm daugiau ir, reiškia, miško želdiniams. Tai vilkai ir miškos yra atskirai galbūt kažkur paminėti. Nu, kol kas niekas čia nerado, nes apie vilkus ir, nes ir klausimas buvo ir apie limitus. Tai ar vilko limitai išlieka ar neišlieka. Ir kaip su probleminiais, nes ten šiaip tai yra, nu, apie vilkus dar pašnekėsim. Atskirai. Taip. Jo, atskirai. Tai va, ir kitas dalykas, kuris man labiausiai, nu, kaip ir kliuvo, tai, nu, ir kliuvo, ir nekliuvo, reiškia, kaip ir nebelieka to, kas 10 metų atnaujinamo leidimo naudotis gamtos ištekliais medžioklis plotų vienete. A, tai 23 metais nereikės nieko parašyti dar. Nu, taip, dabar šitas nespės įsigalioti, 23 metai turės prasidėti taip, kaip iki šiol prasidėdavo. A. Tai de facto turėtų būti atnaujinami leidimai, nebent kažkur kažkas prikaupė kažkokių labai ten negeros veiklos ar kažko tai didelių pretenzijų kažkokiam tai plotų naudotojai. Bet toliau termino kaip ir nelieka ir jo kažkokio pratesimo ar atnaujinimo ten kaip ir nebėra. Jis tiesiog, reiškia, kaip ir galioja pagal nutilėjimą galioja neterminuotai. Bet yra numatyta, kad jeigu tu padarai tam tikrą skaičių pažeidimų, tai leidimas naudoti gamtos išteklius tam tikram plotų vienetas gali būti sustabdytas arba gali būti panaikintas. Nu ir ten pradeda vardinti, reiškia, kaip čia kas. Tai jeigu per 2 metus klube įvyksta 4 šiurkštus medžioklės taisyklių pažeidimai, ir man atrodo, ir dar ir veterinarijos taisyklių. Tai tada gali būti anuliuotas leidimas, nu, trumpai išnegant, iš klubo atima plotus žmonių kalba. Aš suprantu, ir paskui tada yra aukcionas naujas ir kitas jo, plotų naudotojas gali. Tai vėlgi, pavyzdžiui, ten
Nu, irgi svarstėm. Nu gerai, per vieną ten bariminę medžioklę ten penki medžiotojai kažką ten, vat, nu, blogai padarė. Tai čia vienas pažeidimas ir penki. Nu, sako, kaip ir vienas. Bet kas, nu, čia tada reikia tiek Nu, visokios jeigu jie visi detalizacijos. penki girti, tai kiekvieną atskirai patyrinės, ar jis Nu, girtas tai ar ne. va, Tai tai penki ir pažeidimai. tai vienas iš dalykų, kur, taip sakant, mūsų, aš mano savo organizacijos pareiškiau, kad nu, pas mus Lietuvoje nebėra kolektyvinės atsakomybės. Negali asociacija atsakyti už savo narių kažkokį tai elgesį. Tai bauskit juos, atimkite teisę medžioti, ar kažką tai darykit. Bet kuo čia dėtas klubas? Arba dabar, reiškia, ten nu, ateis kažkas patikrinti, pasirodys, kad ten ar nerado, ar iki galo nesusitarė, ar, pavyzdžiui, koks nors piktas ūkininkas atėjo ir pasakė, čia visi bokšteliai nelegalūs, pavyzdžiui. Tai keturi Taip, bokšteliai, čia jau keturi iškart. įvykiai, ar čia keturi įvykiai, ar čia vienas įvykis. Nu ir daug labai neapibrėžtumų. Nors aiškinamajam rašte viso šito pakeitimo, tai vienas iš pagrindinių punktų, dėl ko čia šitaip reikia daryti visą tą pakeitimą. Tai yra 21 metų vasario mėnesio STT raštas, kad reikia tenai mažinti korupcijos visokias ten galimybės ir taip toliau. Tai va tokie neapibrieštumai, tai man atrodo, čia, nu, čia labai palanku korupcijai viešėti. Taip, tai labai labai plačios Nes čia galimybės. taip gali traktuoti, kad kaip Taip. tik tai nori. Taip. Tai va, tai šitoje vietoje čia bus daug diskusijų, aš manau. Tai va, ką čia dar tokio atkreipus. Nu ir dar atkreipim dėmesį, kad liko seniai, taip sakant, keliami klausimai ir jie taip ir neįtraukti į eilinį, reiškia, medžioklės įstatymo pakeitimų paketo projektą ar ten ką. Tai liko taip ir kabantis už borto trukdymo medžioklės sąvoka ir apibrėžimas. Paskui, kas yra brakonieriavimas, o kas yra klaida. Tai kaip klaida, tai argumentuoja, kad yra aiškiai parašyta, kad va, ten netyčia sumedžiotas ten ar papildomai virš limito, ten ar ne tos amžiaus grupės, ten kažkoks tai, bet dabar daugiausia Bet klaidų, kaip tai tai man galima atrodo. įrodyti? Aš pasakysiu, oi, buvo per tamsu, aš nesupratau, ką sumedžiojo, čia mano Ne, kažkas. pas mus yra sistema, kai, pavyzdžiui, gali užpildyti aktą ir sakyti, kad nu taip, Nu, ten gerai, yra užpildysiu aktą ir ką? tam tikros Sumedžiosiu, ką noriu, aplinkybės užpildysiu ir. aktą. Nu, taip, bet, nu, žodžiu, Nežinau. Klaida yra, yra. kada tu medžioklės lapinį parašei teisingai kažką. Arba nežinau, ten pamiršai dokumentų namuose, arba Aš kažkas žinai, tokio. dėl ko čia šitas buvo pagrindė? Tai dėl to, kur tos dvi antys pakliuvo į raudoną knygą. A, tai irgi taip, nu antis, nu come on, nu Nu, tikrai. tai palauk, bet tai, žinai, tai jinai yra raudonoje knygoje. Tai yra akivaizdžiai iškart šiurkštus pažeidimas. Taip. Bet tai, nu, medžiotojai kelia klausimą. Tai palauk, ar antis netyčia, reiškia, ten apsipažino skrendančią orę, ar subrakonieriautas briedis. Nu, yra Taip, skirtumas. vaikinga briedė, pavyzdžiui. Nu, Ir žala matai, gamtoje yra su ta, tarp skirtingas. kitko, su ta vaikinga briedė, tai čia yra blefas, reiškia, jinai, Ne, nu čia jeigu ją pavyzdžiui. subrakonieriavo, tai yra blogai, bet jeigu ją 2 savaitėm anksčiau sumedžiojo legaliai, tai viskas tvarko, jinai lygiai ta pati vaikinga. Jų Taip. sezonas dar tęsiasi po rujos pakankamai ilgai ir jos visos yra Nu, vaikingos, tai, nu, jeigu kalbam žinai. apie kanopinius, vat, pavyzdžiui, tos pačius elnius ir briedžius, tai nėra tokiu metu per metų eiga, kada jį galima sumedžioti, o taip etiškai. Todėl, kad iš pradžios poro jos jį jau vaikinga. Nu, 90% kad vaikinga, o paskui jį jau su jaunikliu. Tai kada jį galima taip gražiai etiškai sumedžioti? Niekada. Tai pats etiškas Nu, ne, laikas nu, yra galima ruduo. Liepos mėnesį prieš rują, Nu, kai jau galbūt atsiduro, okei, okay, taip. kad jau jie atsikrato praeitų metų vaikų Taip, ir eina į mišką naujo ar ieškoti. jau jie pakankamai užaugę, kad gali patys savarankiškai išgyventi. Tai, vat, Nu, bet tai, Liepos pabaigoje negalima medžioti. Elnius ir briedžius. nu, kai kur galima, Kai kai kur galima, kuriuose bet šalyse. ne pas mus. Tai va, taip pat pas mus to negalima. Tai. Va, tada, reiškia, liko klausimas, dabar iš vis neaišku, kaip čia bus, bet jisai liko ir jį reiks vis tiek kažkaip tai atsakyti.
ta savoka, kur yra prie visų baudų žala gamtai. Atsimeni, kad mūsų baudų sistemoje yra, kad jeigu sumedžioji, tai, jo, tai plius yra žala gamtai. Bet jeigu, pavyzdžiui, šernas yra dabar vėl skelbė, kad ten masiškai buvo atskiras pranešimas tarp kito veterinarijos tarnybos ir pareigūno, vėl ten, kad sugriežtinti, kad užsimto kiaulių marų, nes vėl prasidėjo kažkokie tai sirgimai. Jau, kokią trečią, ketvirtą bangą jau kilo. Pas mus irgi Latvijoje, bet į situaciją irgi. Kiaulininkystės ūkiuose, tai va, reikia vėl užsimti, bet tai palauk, tai jeigu tai, tai šernas sumedžiojus, nesvarbu, kada, kur, kaip, kokia yra žala gamtai. Tai jeigu aš ten, nu, arba šiaip, jeigu ten briedžių ar elnių limitas neišnaudotas nacionalinis, tai kokia yra žala gamtai? Jeigu tu lapė ten kažką netaip užrašiai, jau viskas yra bauda, plus dar žala gamtai. Žalos gamtai, atsiranda žalos gamtai, suprantu, taip, pat su to mantytėm raudoną knygą, nu čia nieko nepadarysi. Nu tai tikrai žala, taip. Gamtai yra žala, o visa kita žala atsiranda tik tada, kai yra virš limito kažkas tai sumedžiojama. Legaliai ir nelegaliai čia. O jeigu limito neliks, tada kaip, kokia žala? Tai va, tada kaip, tai nežinau. Nu va, įdomus klausimas. Va, ir dabar dar, dar grįžtant prie nuostolių atlyginimų ūkininkam, tai ūkininkų atstovai, kaip ir sakė, taigi niekšė jūsų nedrožė iki nuo pirmos kapeikos, nuo pirmo cento, bet mes tai norim, kad vis dėlto būtų įteisinta tokios, tokie dalykai, kaip ir draudimuose yra, ką mes visi puikiai žinom, mes draudžiame savo automobilius, tai yra frančizė ir kad savo turtą privalu saugoti, jeigu tu automobilio nėra kini ir jį ten vaginu, ta prasme, kad imtųsi bent kažkokių minimalių apsaugos priemonių, nes dabar, kai jau prieš, kai derlius sunoksta, taigi šernai net iš šeryklas neina, jie visi laukuose. Tai ką daryti? Taip sakant, ūkinį, šerti negalima, vilioti negalima, bus tikriausiai netgi dabar veterinarijos tarnybai net viliojimą nori uždrausti. Reiškia, tai jie visi bus laukuose, tai kaip tu nuostolį išvengti? Nu tai tegu stato, ar elektros piemenis, ar repelė, nu kažką tai turi daryti. Jūs turi būti nu, frančizė, kažkokie kokie aptvarai, minimalus nuostoliai. Tai nesustabdys šernus, aš gali norėjau pasakyti. Atsiprašau. Nežinau, bet nu tai bet yra tie pas mus, va mano kaimynas, kur aš ūkininkauju, jisai yra pirkęs ten baltarusiškas ar rusiškas, nežinau. Čia pas mus vis tiek daug tų, žinai, žmonių nelietuviškai šnekančių Vilniaus rajone ir Švenčionių, tai antikaban. Kažkokį tai deda kelą koliuką, prikala fanieros gabaliuką, tokią aikštelę padaro, priberė ten to, nu, sako, kad veikia, pas jį šernai nebuvo nei kartu atėję. Ar čia dėl to, kad pas mus dabar nėra šernų, ar jis iš tikrųjų veikia tas, tas daiktas, aš nežinau, negaliu tai pasakyti, bet, bet žmogus imasi kažkokių tai priema. O frančizė, nu, žinai, nulis nuostolių bus tada, kai bus nulis žvėrių. Tai jeigu yra kažkokios minimalios populiacijos yra reikalingos, tai žmogus darantis verslą su gamta turi susitaikyti ir su kažkokiais tai nuostoliais. Čia neišvengiamai yra. Reiškia, kai ten, ten audra suguldo, tai kaip ir viskas tvarkoja, bet jeigu šernas išguldo, tai jau tada medžiotojas kaltas. Nu, taip, taip negali būti. Gamta yra gamta. Taip. Tai va, tokios maždaug, sakau, ta va, kolektyvinė atsakomybė, kai vienas narys kažkoks klubo gali tiek pridirbti, kad, žinai, kad, kad gali prarasti plotus, ar tie va, ir čia seni klausimai. Nu, man atrodo, kad... Labra, kunerėjimas, trukdymas medžiokliai, va. A, o trukdymas medžiokliai. Gerai, jo, tai, iš pradžių. Taip, klausau tavęs. Ne, nu aš norėjau grįžti prie to klausimo apie trukdymą medžiokliai. Kol tu kalbėjai, aš pagalvojau, galbūt išimtas tas, kaip tai pasakyti, punktas iš taisyklių, iš įstatymo. Todėl, kad jis buvo toks labai apibendrintas. Pavyzdžiui, Latvijoje šitas punktas medžioklės įstatyme yra. Trukdymas medžioklė yra uždraudžiamas, uždraudžiama veikla ir tai liečia ne tik nežinau, kažkokius žaliosius aktyvistus arba ką nors dar, bet ir inspektorius. Pavyzdžiui, jeigu tu esi medžioklėje, inspektorius gali susisiekti su
klubo atstovus, paklausti, kas šiandien medžioja, kur medžioja, viskas aišku, jie atvažiuos, pavyzdžiui, į plotus kažkur laukia, sustos, pažiūrės į termiką, žiūri, aha, gerai, bokštelėje, kas sėdi medžiotais, jis niekada neprivažiuos prie bokštelio, netrukdys medžioti. Jis sėdės ir lauks, kol tu nulipsi ir ateisi pas savo mašiną. Todėl, kad trukdyti medžioklių neleidžiama. Ir čia yra labai gerai, todėl kad jeigu ten yra pažeidimas, vis tiek galima nustatyti. Nereikia eiti prie bokštelių ir visą tą medžioklę sustabdyti ir visą vakarą medžiotojai, kaip tai pasakyti. Pagandinti. Taip, taip. Tai galbūt. Galbūt Lietuvoje, palauk, aš ką aš norėjau pasakyti, galbūt Lietuvoje šitas nustatymas irgi išimtas, šitas punktas iš įstatymo išimtas, todėl, kad tau tokia yra Latvijos patirtis, toks pavyzdys. Tai galbūt reikia dabar pasiūlyti, kad dėdam tą draudimą trukdyti medžioklį įstatymį atgal, bet apibrėžim, kad čia neliečia inspektorius. Pavyzdžiui, kad inspektorius visada gali atvažiuoti, patikrinti, kas vyksta, bet čia liečia visus kitus. Galbūt taip, tokia alternatyva. Nu, nežinau, ar aš šiaip tai va taip kaip Latvijoje, taip pat yra ir Lenkijoje, ir mano žiniom, ir Vokietijoje. Jeigu vyksta medžioklė, niekam negalima. Va, jinai baigsis, ateikit ir žiūrėkit, kam priklauso tikrintojam, ar darat ten, paskui norit važiuoti grybauti, prašau, grybaukit. Nes medžioklė yra pavojingas užsiėmimas būtent visiems pašaliniam, ne pačiam medžiotojui, o visokiem pašaliniam, kurie nelaukiami, netikėti. Ir, reiškia, ir gali būti nepastebėti, ar ten nedaug dėvė ten kas nors atsitiktų. Tai va, dabar tu sakai gražinti. Tokio punkto pas mus niekada niekur nebuvo. Buvo taisyklėse, buvo. Buvo labai trumpai. Mažiai, kad tik įdėjo vieną dieną, o kitą dieną išėmė. Ir jisai buvo labai smarkiai sutrumpintas, nes mes buvom atrinkom tą visą formuluotę, ten gera pastrai pagavus iš to apibrėžimo. Mes jį paėmėm iš amerikoniškų taisyklių, kur aiškiai išdėstyti ten papunkčiui, kas yra trukdymas medžioklė. Ir apima visus tos dalykus, ten gerai suformuluota, viskas ten yra gerai. Tai va, tai mes jį buvom pateikę savo pasiūlymuose gal dar 19 metais, aš dabar neatsimenu, ar 20-ais. Tada svarstė, tai paliko trumpai ten, nu va, trukdymas medžioklė. Prie draudžiamų veiklų reiškia, kad negalima trukdyti medžioklė ir viskas. Bet kilo šaršalas, ten ypatingai Seime. Ten kai kurie ten, reiškia, aplinkos apsaugos komiteto narės ten puolė ten klikti baisiai garsiai, kaip čia bus. Ir tas punktas dingo. Kartu su lankais, tada kartu su viskuo atsimeni. Ten. Nu, Dievas su lankais, bet kaip? Tai va, reiškia, kad Seimui nesvarbu, saugumas medžioklėje Seimui nesvarbu, taip? Nu, Seimui, už visą Seimą negaliu pasakyti, bet ten iš tikrųjų yra tokių narių, kurie jau ne pirmą kadenciją yra ir kai pasiklausai, kai tik išeina kalba apie medžioklę, tai juos tarsi isterinis drebulys suima ir jiem viskas, kas jiems svarbu, kad medžiotojams būtų blogiau. Kad viską reikia negalvoja. Uždrausti viską. Jo, kiek įmanoma, drausti, bausti ten. Ir nu, tie žmonės, reiškia, patys mano supratimu apie gamtą ir ten išmano labai labai ribotai. Ir džiaugiasi ten kažkokiais tai ten dalykais, reiškia. Ką tie mieste pamatė ir tam tai. Jo, pamatė ten kačiuką ar šuniuką ir visas apsiešaroja, bet, reiškia, bet toleruoja ir remia tokius projektus, kuriuos, pavyzdžiui, finansuoja Gazpromas. Fantastika. Nu, fantastika, taip sakant, nu, to labiau iš valdančiosios koalicijos. Greit bus rinkimai. Reikia pagalvoti, už ką savo balsą. Taip, taip, bet čia žinai jau, kiek aš šitam, reiškia, medžioklės, tam reiškia, kažkokiam tai viešam gyvenime sukuosti, jau 15 metų, vis prieš kiekvienus rinkimus ten pasako žmonės savo ten apylinkėse, susitikit su Seimo nariais ir kelkit klausimus su tais kandidatais, kaip čia bus ir žiūrėkit, už ką balsuoti. Nu, nemanau, kad bent kartą tai yra iš tikrųjų įvykę. Kažkaip medžiotojai yra pati tu puikiai pastebi, reiškia, gana tokia, kaip čia pasakyti, visuomeninės veiklos ir nu, tokio politinio aktyvumo nu, visiškai nėra. Yra labai pasyvus žmonės šitoje veikloje. Čia toks įpratis iš praeities. Mažiau darysime, mažiau apie mus kalbės. Bet aš, matai, kažkaip su tuo
susiduriu ir kad ir viso Europoje taip yra. Čia ne tik, kad Nu, pas mus aišku, ten nu, čia yra normalu. socialistinis palikimas, bet, nu, Ne, bet ne, čia nu, čia yra. yra normalu, kad yra dalis žmonių yra aktyviai ir norintys išeiti, ten dirbti kažką, kovoti už kažką, o kiti nori paprastai medžioti ir viskas. Prisitaikys prie naujų taisyklių ir gerai. Nu jo, bet to labiau, kad matai, žmonės galvoja, jie negalvoja, kad jie daro kažką blogo, kad čia reiktų kažką labai ginti. Nu, tai jie užsiima normalia, tradicinė, taip sakant, veikla, kur užsiminėjo ir jų seneliai, ir proseneliai, ir viskas čia yra tvarkoj. Bet kad kažkam tai kažką tai erzina ir kažkas nori tą daryti. Plius dabar kaip ir aiškėja, aiškiai su tom gamtosauginėm organizacijom. Nes visas yra kairuoliškos ir kaip išsiaiškino ir vakarų, kai kurios spec tarnybos, kad jos yra finansuojamas, reiškia, Rusijos spec tarnybų neretai ir kad jos elgėsi ir, reiškia, teroristiniais metodais vadovaujasi, jeigu buvo ten pripažinta, kad Greenpeace'as ir PETA amerikonų, kad tai su jom reikia elgtis kaip su teroristinim organizacijom. Tai va, ir mes kiek tai keliam tų klausimų, bet aplinkos ministerija tyli, visiškai nutyli ir neinicijuoja jokio tyrimo, kad spec tarnybos ištirtų jų finansavimo šaltinius ar kažką tai, nes jie visiškai nėra aiškus. Jeigu Baltijos Vilko Andrėjus Gaidamavičius sakė Rokiškio laikraščiui, kad pragyvena asociacija jų iš 2000 eurų per metus, nu aš tai nelabai to tikiu. Negali kad būti. tai užtenka veiklai, žinai, bet, nu, bet savo, bet užtenka, tai žinai. Pasakyti, klausyk, apie šitas organizacijas ir mūsų medžiotojų pasyvumą. Gerai, dabar mes galim medžioti, kaip ir medžiojam senatvėje, gal dar keletą metų, bet šio laikinis, kaip tai pasakyti, visuomeninė veikla, visuomeninė šitas visas sritis yra pakeitis. Ir dabar viską galima greit sužinoti, visi apie viską gali kalbėti, visi gali informaciją parodyti savo gerui kažkaip pakeisti ir tą formuliavimą galbūt parodyti tokį, kad pasiektų kažkokius savus tokius tikslus. Tai mums medžiotojams reikia atsiminti, kad jeigu organizacijos nedarys nieko, savo pasiūlymus nesiūs, nedalyvaus visuomeninėje tokia veikla ir galbūt ir klubai irgi, tai vieną dieną mes atsidursime be medžioklės. Todėl, kad visas kursas dabar pasaulyje, mums reikia kovoti, reikia stoti už savo šitą veiklą. Būtinai. Gerai, klausyk. Stop. Tai čia ne tik pas mus, čia ir pasaulyje, jie atsimeni, kai buvo CIC asamblėja Rygoj, kaip ką šnekėjo iš viso pasaulio žmonės. Taip, vis aršėja tie visi ir kairuoliai, ir žalieji, ir viskas, o tai gerai dar pas mus, nu kaip čia pasakyti. Tai pas mus yra tam tikra ūkio šaka ir tradicijos ir visa kita, bet yra šalių, kur tai yra dideliai daliai žmonių vienintelis pragyvenimo šaltinis. Sustojom apie prie to klausimo, kad visoje pasaulyje apie medžioklį dabar kalbama taip, kad čia yra nereikalinga tokio šio laikinėje pasaulyje veikla ir kad reikia jį uždrausti ir Lietuvoje irgi, manau, yra tokia tendencija, bet ką noriu pasakyti, tai medžioklis organizacijos, asociacijos, galbūt būreliai irgi turi dalyvauti šioje procese. Ir jeigu mes kalbam dabar apie medžioklės įstatymų pakeitimus, tai būtinai reikėtų siūsti savo pastabas, savo pasiūlymus visų klausimų. Tai aš neabejoju, kad visos organizacijos tikrai surinks savo narių nuomonės ir jas akumuliuos kažkaip tai ir išsiųsti, čia tikrai tą padarys. Klausimas, kiek į tai bus atsižvelgta. Tai kaip ir žinai, tai iš tikrųjų visam pasaulyje prieš medžiotojus vis kyla bangos įvairios ir prieš medžioklę ir nori ten visus tos dalykus ir limitus ir viską vis pasauliniu mastu reguliuoti. Bet nepasitenkinimas tikrai iš medžiotojų pusės po biškį auga. Tai Europoje tai dar kažkaip tai žmonės tokie, čia kaip pas mus nei laisvė, demokratija, nieks ten labai kažkaip negalvoja, kad čia vieną kartą drastiškai kažkas tai ir pasikeis.
O štai gal tos organizacijos tokios, reiškia, gana vangios. Bet yra kitur pasaulyje šalis, kurių da, dideliai daliai žmonių tai yra pragyvenimo šaltinis. Ir ne tik žmonių, bet visos šalies pragyvenimo ir vystinimo. Nu, didelė, didelė dalis, reiškia, turizmas ir ypatingai medžioklinis turizmas, ypatingai, vat, trofėjų pietinėje. medžioklė, kaip dabar tai įvardinta. Jo, aš ten tikrai daug, daug labai kartų esu buvęs, žinau, ir klausiau netgi ir va dabar, kaip buvo jūsų organizuota CICO asamblėje, taigi buvo ir iš Zambijos bendruomenio atstovė buvo, ne iš kažkokios tai ministerijos ir pranešimą darė, kiek žmonių gyvena iš to. Taip, iš Grinai, lėšų, kas medžioklių, gauna už turizmo ir iš papildomą. medžioklės, o reiškia kažkokie tai užsieniečiai, iš galo žino kur, iš Šiaurės Amerikos, iš ten iš Švedijos ir dar, jie reguliuoja, reiškia, kiek jie gali ten ko sumedžioti. Arba Nes, uždraudžia visiškai tą trofėjinį medžioklį. Jo, arba draudžia, Tai arba ką, reikalas. Tai jie ir sako, tai yra naujoji kolonializmo forma, kai baltieji, reiškia, vėl pradeda reguliuoti juodojo kontinento didelę dalį ekonomikos. Tu daug kartų važiuoji į Afriką, į Pietų Afrikos Respubliką irgi medžioti, tai ten kažkas su drambliais buvo įdomu, toks Tai prezidentas. ten buvo, kad vienas buvo kažkoks tai forumas, kur pagrindė gal organizavo vokiečiai ir vienas iš Pietų Afrikos vadovų, Pietų Afrikos Respublikos, tenai dalyvavo ir pasisakė labai, taip sakant, originaliai ir griežtai. Jisai pasakė, brangus vokiečiai, reiškia, jūs gaminat automobilius visam pasaulyje. Mes gaminame dramblius. Mes iš to gyvenam. Ir jūs mums dabar draudžiate, nustatot limitą, koks po velnių jūsų reikalas. Nei jūs apie tai išmanot, nei jūs žinot, kas dedasi pas mus, nei jūs matot, kaip jie niokoja pasėlius ir miškus. Tai yra viršytas ekologinis talpumas kai kuriuose šalyse 1,5 karto. Kiek jie gali išlaikyti, gamta gali atlaikyti dramblių spaudimą. Reiškia, tai gal jūs vokiečiai sakė, nebegaminkit, tiksliau, reiškia, gaminkit automobilius, bet jų nepardavinėkit. Kaupkite į sandėlį, kokį 20 metų, vat, pažiūrėsim, kas tada pas jūs bus. O kad mums jūs, reiškia, jo, mums daro tokį spaudimą, tai jūs čia galvojat, kad jūs čia darot gerą darbą? Eikit po velnių. Ir vokiečiai nelabai turėjo ką atsakyti. Tai va, tai iš tikrųjų yra, tai taip ir yra. Ir nu, tokia pat, kažkada skaičiavom, mano geras bičiulis, jis yra visą gyvenimą pradirbęs Zimbabvės pietinio regiono, reiškia, parkų gyvūnų perkelimo pareigūnų. Tai yra, kai reikia užmigdyti kokį nors dramblį, ar raganosį, ar ten stambius gyvūnus perkelti ir visą kitais, jis labai gerai žino visą gamtos situaciją. Ir jis man sakė, reiškia, Zimbabvėje gali ekologinė talpa maždaug 45 tūkstančiai dramblių. Dabar yra 60. Tai vat, jeigu, tarkim, kažkas kažkaip tai priimtų tokį, ir iki maždaug 90 metų pas juos vykdavo, ir jis tai organizuodavo ir darydavo. Jis mano metų dėdė, 60 metų. Jisai buvo atsakingas už tas taip vadinamas call hunt, tai yra reguliacinės medžioklės, kur reguliuodavo dramblių skaičių. Ten, aišku, gana žiaurus užsiemimas, nes dramblių, jeigu skaičių reguliuoti, jeigu atradai bandą ten kokį 20-30 dramblių, tai jinai pataiko į tą skaičių, kad reikia tiek tai sumažinti, tai turi būti išnaikinta visa banda, nuo mažiausio iki didžiausio, nes kitaip jie tampa probleminiais dramblių. Jie, kai nebeturi bandos, nebeturi vedlio, jiems su psichika blogai pasidaro. Tai va, tai bet paskui viskas buvo uždrausta. Tai dabar įsivaizduok, reiškia, per kiek metų galima būtų sumedžiuoti tos perviršytą 15 tūkstančių dramblių. 15 tūkstančių dramblių čia. Tai, nu, tai nuo 45 iki 60. Tai jos reikia, tai yra daugybė metų reikia dirbti. Ir, pavyzdžiui, jie, kai medžiodavo tas reguliacinės medžioklės, tai yra didžiulis darbas. Taip. Reiškia, maždaug miške dirbdavo 200-300 žmonių po tos medžioklės. Nu, buvo su kad čia dramblys, o ne elnės. Tai taip, vienam drambliui sudorot skiriama 10 žmonių. Nes ten yra daugybė darbo, nes pagal reguliavimo visas taisyklės jų miškų ir gamtos, reiškia, iš ryto turi būti tuščia miške, viskas. Neturi būti lygia nieko, nei žmonių, nei liekanų, nei nieko.
Tai sukviesti būdavo visi, kas tik nori mėsos, visi kaimai, visi ten aplinkiniai restoranai, krokodilų fermos ir kas tik Visi tai buvo pavalgę. plėšrūnų fermos, reiškia, kurie ten viską išsidalindavo ir reiškia, ten viską susitvarkydavo. Paskui visą tai uždraudė. Aš esu matęs po to uždraudimo, reiškia, kaip kai kurie miškų plotai, ypatingai parkuose, kaip atrodo, kai drambliai tenai nugyvena. Ten nieko nebelieka. Nei ten, gal skruzdėlės tik tai gyvena, ten nei paukščių vietos, tai yra dikuma. Nei Taip. kiškiui, nei antilopiai, niekam Jokios čia tas nebėra. biologinės įvairovės, nieko nėra. Jo, Ir ten dar yra stovi, stovi. konfliktas su žmonėmis, todėl kad dramblis čia ne stumbrų banda. Jeigu ateinu dramblių banda, aš net negaliu įsivaizduoti, kas lieka nuo pasipusėlio. Nieko nelieka, Nieko lieka nelieka. sutrypta Nuo žemė ir namų jeigu ten irgi. ją po to normaliai nesuartė, tai na, kelis metus niekas neauga, nes jie, nu, jie sunkus labai gyvūnai ir ten. Tai ten daug tų yra, tas pats su hipopotamais, tas pats ten su kitais, ten jie ten tos žmogelius, reiškia, ten ta gamta, jie iš tikrųjų kovoja su ta gamta. Taip. Stato tvoras, ten baido, naktimis nemiega, rėkauja, kūrena laužas ten ir jie tikrai džiaugiasi, kai atvyksta medžiotojas ir ten kažką tai tokio sumedžioja. Jo, bet čia šiek tiek nukrypom, reiškia, bet ta pasaulinė tendencija tokia, kad medžiokliai visą laiką sunkiau darosi, tai jinai tikrai yra. Ir netgi vat, paskutiniais metais, kai keliauju, tai aš labai tą jaučiu, pavyzdžiui, ginklus persivežti iš kontinento į kontinentą. Tai ten su avialinijom arba trofėjus atsivežti. Yra diena, dienon vis sunkiau, sunkiau, sunkiau ir sunkiau. Tai mažai kas kreipia dėmesį, taip, nes tų medžiotojų, trofėjininkų, nu, yra mažuma, ne tiek daug. Ir jų ten tas tie skundai yra dar ten, taip sakant, žymiai ten eilė toliau negu tos didžiosios medžiotojų bendruomenės, kur. Bet iš tikrųjų tas visas reikalas sunkėja, sunkėja, sunkėja. Ką aš galvoju Tai apie va. visą šitą klausimą, man atrodo, ir naudojant irgi asociaciją, šitą asociaciją, galvojant apie situaciją Lietuvoje, man atrodo, kad negali būti taip, kad žmonės nesusiję su šitos veiklos srity. Ir jeigu Lietuvos konstitucinis teismas pasakė, kad medžioklė yra ūkinė veikla, tai negali būti taip, kad žmonės nesusiję su šitą sritį turi kažkokią galimybę spręsti, kaip mes turėtume dirbti, kaip mes turėtume elgti, kaip mes turėtume medžioti. Ir Tai pagal sveiką protą tai turėtų būti taip, bet kad aš būtų tai galiu. profesionalų sprendimas. Reikia, kad būtų profesionalų sprendimas. Jo, bet tai va dabar kas link to, tai aš irgi, kad pas mus čia nesikaitaliotų visokie, reiškia, ten žaibiškai tokios medžioklės taisyklės, kaip būdavo per naktį ir visa kita, kas irgi blogina mums gyvenimą. Tai vienas iš mūsų siūlymų bus šitam, reiškia, ir įstatymo pakeitimam, kad medžioklės taisyklės tvirtintų du ministrai. Kadangi iš vis labiau kelia, kad tai yra ir santykis su ūkininkais, ir čia žalos, reiškia, atlyginimai visų žemės ūkių ir taip toliau, tai, reiškia, žemės ūkio ministerija irgi darosi svarbi šitoje vietoje. Tai va, tai du ministrai tegu tvirtina, mes taip, aš taip manau irgi, kad taisyklės tai bus žymiai tikrai stabdys tam per naktį, kad šmaukš braukš, reiškia, ir Ir išrinkti pasidarė naktį. naujos taisyklės ir daug Jo. nusikaltėlių. Jo, labas rytas ir iš karto bėga gaudyti pažeidėjų. Tai, tai. Ne, čia yra Jo, labai tai. geras dalykas. Todėl aš nuo pat pradžių O. sakiau, kad medžiotojų ir ūkininkų bendradarbiavimas yra pagrindinis mūsų tikslas. Reikia dirbti kartu. Taip, Ir kartu mes taip. galėsim daugiau įveikti. Nu jo, ir reiškia kitas dalykas, ką tu sakai apie profesionalus. Tai aš turiu ten tokį, reiškia, draugą. Žemės ūkio ministerijai. Jis yra medžiotojas ir kažkada tai buvo kalba apie specialistus. Tai jisai sakė, mūsų ministerijai yra šeši žmonės, kurie baigė žemės ūkio mokslus. Nu tai va tau ir profesionalai. Aš nežinau, kiek yra aplinkos ministerijai, O kurie pavyzdžiui, yra, sveikatos ar ekonomikos ministerijoje. nu, ekonomikos Situacija ministerijoje, panaši, tai aš ten. galvoju. Manau, kad ten apskritai nesusipratimų, reiškia, ofisas, o sveikatos irgi, aš nežinau, kiek ten yra. Nu, Aš net galvoju, nėra, kad manau, kad situacija yra tokia pati. tokios statistikos, aš nežinau, kiek jos yra. Bet, nu,
Aišku, tie žmonės, su kuriais mes susidurėm, medžiotojai turiu omeny aplinkos ministerijoje, tai jie tikrai dirba seniai ir visą problematiką tikrai gerai žino, bet šiaip bendrai, kiek ten yra kompetitingų žmonių, nu, gal žino, aišku, kažkiek tai yra, bet matyt, kad yra ir visiškai nesuprantančių, ką apie gamtą yra gamtos visus dalykus. Tai Nu, čia tai sunku pasakyti. gerai, kad medžiotojai dabar gali dalyvauti vat, šitam įstatymo pakeitimų parengimų procese ir gali pasiūlyti tas savus kažkokius pastabas ir pasiūlymus nusiųsti ministerijai. Tai iki kada tai galima padaryti? Tai dabar jo sekantis svarstymas turėtų būti spalio 6 dieną, bet reikėtų padaryti kuo anksčiau, kad jau spalio 6, kad mes svarstytume jau pataisytą variantą, o ne tą patį, kurį jau vieną kartą svarstėm, taip sakant, ir teikti pastabas. Tai aš manau, kad medžiotojų organizacijos susisuks greičiau, ne taip kaip ministerija, kai davė svarstyti 2 dienas, nu, pirmam skaitimui. Mes tai bent jau pasistengsim čia per savaitę, per 10 dienų tikrai paruošti savo kiekvienam punktui savo komentarus ir savo pasiūlymus, plus pridėsim tai, kas buvo jau iš ankstesnių laikų, taip ir šnekėta, bet taip ir neįtrauktas. Iki vyksta pakeitimai, tai reikia padaryti taip, kad vėl nereiktų greit prie jų grįžti prie to įstatymo. Todėl, kad įstatymo pakeitimai čia toks rimtas dalykas, didelis darbas padarytas, daug yra pakeitimo paruošta. Gerai, gerai, tai ačiū tau už įžvelgą medžioklės konsultacinės tarybos posėdėje ir pakeitimų klausime ir tada kitą kartą kalbėsim apie kitus klausimus. Ačiū tau. Gerai, iki, Katerina, iki. Iki.